Sveiki, šiandien parodysiu, kaip yra restauruojama nuotrauka, o apie patį procesą pasakosiu ne aš, o dirbtinis intelektas. Jeigu įdomu, kaip tai padariau, sekite mane ir kituose mano vaizdo įrašuose, tai parodysiu. Pati nuotrauka yra neskenuota, o fotografuota su telefonu, todėl nuotraukos kokybė yra dar prastesnė. Rezultatas jūs tikrai nustebins. Kaip matote, ji yra sulamdyta. Taip pat ant jos yra purvo žymių ir kitokių pažeidimų. O sudėtingiausia yra gerai sutvarkyti nuotraukos reljefą, nes nuotrauka yra atspausta ant senovinio popieriaus, kuris turi raštą. Pradedu nuo nuotraukos pažeidimų retušavimų. Kartais šis procesas gali būti sudėtingas, o darbui atlikti gali prireikti panaudoti ne vieną Photoshop įrankį. Viską atlieku kruopščiai, nieko nepraleisdamas, nes bet kokia praleista vieta vėliau gali trukdyti, nes planuoju nuotraukos kokybę pakelti pasinaudojant dirbtinį intelektą. Įsikirpus pačią nuotrauką, galime pradėti retušuoti. Kadangi originali nuotrauka yra juodai balta, tai nuimu bet kokias esamas spalvas, taip automatiškai pašalindamas spalvotus plėmus esančius ant nuotraukos. Taip pat truputį pareguliuoju kontrastą, kad nuotrauka būtų ryškesnė. Pasinaudojant Photoshop filtrais pašalinu, kiek įmanoma daugiau kitų pažeidimų esančių ant nuotraukos. Sutvarkau aplink nuotrauką esantį baltą rėmelį, kad jis būtų lygus ir gražus. Tiesiog pats uždedu naują rėmelį. Tai paprasčiausias būdas tai sutvarkyti.
Dar kartą sutvarkau nuotraukos kontrastą, nes vietomis nuotrauka yra per šviesi. Veido labai daug netamsinsiu. Tamsinu tik plaukus, nes būtent jie mano akiai yra per šviesus. Taip atrodo nuotrauka apdirbta su Photoshop. Kaip matote, ji yra labai neryški, trūksta detalumo, nesimato odos, akių, blakstienų ir plaukų. Tačiau visą tai sutvarkysime su dirbtiniu intelektu. O čia mums į pagalbą ateina vienas mano mėgstamiausių dirbtinių intelektų, kuris puikiai apdirba nuotrauką, pridėdamas detalumo nuotraukai, išryškina visas detalės. Žinoma, tai yra mokamas įrankis, jeigu norite gautis nuotrauką didelėje raiškoje. Vos keliais paspaudimais įkėlus nuotrauką labai greitai gauname apdirbtą nuotrauką, kuri yra daug detalesnė, nei buvo prieš tai. Na, o nuotrauka taip atrodė prieš, ir taip atrodo po dirbtinio intelekto apdirbimo. Tai tikrai puikus rezultatas, tačiau dažnai sugadina detalės, tokias kaip akys, rankos ar kitos kūno vietos, todėl tai reikia sutvarkyti, vėl pasinaudojant Photoshop programą. Šiuo atveju truputį sugadino akis, tačiau tai yra lengvai sutvarkoma. Na ir štai, neįtikėtinas rezultatas, kuris buvo atliktas per nepilną pusvalandį. Tokį rezultatą galite gauti ir jūs, bet žinomas reikės bent minimalių Photoshop programos žinių susitvarkyti tam tikrus dalykus. Taip pat sugalvojau padaryti ir spalvotą nuotraukos variantą. Jeigu įdomu, kaip tai padaryti, parašykite komentaruose ir kituose vaizdo įrašuose pamatysite viską, kas jūs domina. Įvertinkite mano šį vaizdo įrašą spausdami patinka ar nepatinka. Taip pat prenumeruokite mano kanalą. Ačiū, kas buvote iki galo ir iki kito karto.